Ir ką, pabandžiau padaryti tokį primityvų dialogą, čia nieko nereiškia, bet žiūriu, prieinu prie šitos teritorijos ir čia yra objektai. Yra paslėptas objektas, jis yra nematomas, nes yra permatomas dabar. Turi trigger boxą šitą, kaip ten vadinasi, box collider 2D. Ir pažiūrim, koks skriptas ant jo yra uždėtas, įeinu ir turim tokį skriptą. Čia aš, reiškia, lietuviškai, angliškai tą patį surašiau, bet žodžiu, tik tai įėjus personažui į šitą teritoriją, mes įėjus personažui patikrinam, ar tai personažas, ir tada pakeičiam spalvą, kitaip tariant, padarom jį matomą. Čia per matomą nuimu, dabar 100% matomas. Ir tada dar sukuriu kintamąjį, čia prieš tai sukuriu scenos kintamąjį, ir čia mano kintamasis vadinasi CC. CC yra boolean, žodžiu, turi reikšmės taip arba ne. Ir duodu jam reikšmę taip. Tai šita reikšmė yra tada, kai personažas yra įėjęs į teritoriją. Tuo tarpu, kai jis išeina iš teritorijos, personažas išeina iš teritorijos, išjungiu paveiksliuką, padarydamas permatomu, vėl nulis matomumas alfa, ir tada set variable, šitą va patį kintamąjį CC, jam reikšmę suteikiu false turbūt, ar žodžiu, boolean neigiamą reikšmę. Nu, ne neigiamą, false, neteisinga. Ir trečias dalykas, ką darau, kai paspaudu klaviatūrui C raidę, tada tikrinam, paimam kintamąjį C ir žiūrim, ar reikšmė yra įjungta, tikrinam, kad yra lygu įjungta, jeigu taip, tada darom vieną kartą šitą operaciją, kad negalima būtų dialogo pasirinkti daug kartų, ir darau sequence, keletą veiksmų. Pirmas veiksmas, nudažau dialogo tekstą mėlynai. Antras veiksmas, paleidžiu garsą, kuris ant to objekto yra užkabintas, tai yra va šitas va audio source. Paleidžiu garsą, tai ir tada palaukiu 3 sekundės, wait for seconds, 3 įrašiau, ir nudažau savo objektą. Čia turbūt vėl nematomas. Nu, žodžiu, jis tampa nematomas. Dargi, sekantis žingsnis, trečias, susirandu scenoje esantį objektą A0, tai yra šiuo atveju dialogo kita eilutė, ir jį sunaikinu. Game Object Destroy. Nepamirštam čia, kad tas pats objektas. Ir trečią dialogo eilutę irgi sunaikinu šituo būdu. Ir paskutinis veiksmas, žodžiu, čia personažas pasakė, jūs atėjot kaip žaidėjas, pasirinkot vieną iš trijų variantų, jie pragrojo, pasikeitė spalva ir visi dingo. Ir toliau paskutinis veiksmas, penktas šiuo atveju, vėl palaukiu šiek tiek, vėl sequences, eilė veiksmų ir surandu kitą objektą, tai čia aš dar turiu daugiau objektų, čia yra atsakymai dialogus, tai mano šitas vat, padaras atsakymus turi. Kiekvienam iš tų dialogų įlūčių vis kitą atsakymą. Tai vėl surandu tą atsakymą, čia šiuo atveju C1, jį nudažau, kad jis būtų matomas, paleidžiu ant jo esantį užkabintą garsą, palaukiu 3 sekundės ir šitą objektą imu ir sunaikinu. Na, tai toks primityvus pažaidimas kažkokiam vat, primityviam dialogui nesudėtingam. Na ir paskutinis dalykas, paruošiu šitą sceną eksportavimui ne kaip kompiuterinį žaidimą, o kaip webinį žaidimą, žodžiu, naršyklį. Tai žodžiu, čia šiuo atveju build settings. Čia dabar nesu tikras, ar šitą būtina padaryti, bet kažkaip man su beto neveikia. Tai neleidžiu tekstūrų didesnių negu 2K, 2008 pikseliai, ir nekompresuoju tekstūrų, force uncompressed. Įspaudžiu build, pasirenku folderį ir laukiu. Ir aišku, kas galvojat užsiimti žaidimais rimčiau, tai būtų galima uploadinti savo žaidimą į šitą itch.io. Tai čia, žodžiu, prisiloginus prie savo akaunto, susikūrus jį, galima sukurti naują projektą, aš jau čia turiu jį padaręs, tai editinu. Ir čia uploadinsim paruoštą zipą. Tai aš čia sukūriau visą žaidimą, nu, visi šitie failai išskyrus šitą. Ir jį suzipinau, ir būtinai zipą, ir įdedam, ir uploadinam. Ir tuoj turėtų jisai atsirasti. Žodžiu, ką čia dar reikia nustatyti, kad žaidimas skirtas žaisti naršykliai. Kur čia buvo? Va, čia, HTML. Played in browser. Ir išsaugau. Ir pažiūrim, kaip atrodo.
Žodžiu, laudina. Jeigu viską gerai padariau, turėtų veikti. Hui! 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 Hui!